Kalba Užkalnis, sveiki. Šiandien ne tik garsu, bet ir vaizdu. Dėkojam Algiui Ramanauskui ir jo televizijos studijų kompleksui. Taip pat laidą remia Vilniaus miesto savivaldybė ir Olego Šurajevo darnios sklaidos fondas. Čia rimtai? ne visai. Pas mus svečiuose. Aš jau išsigandau. Pas mus svečiuose Audrius Bačiulis. Mes su Audrium pagalvojom, kad jisai kadangi yra kaip tikras lobynas ir toks, ai, mums reikia dar taip padaryti. Jo. Audrius yra lobynas dalykų, kuriuos visi šiek tiek prisimena, bet viską apie juos pamiršo. Dalykų, kuriuos visi girdėja, bet detalės nuplaukė beveik į užmarštį. Ir yra tokių dalykų, apie kuriuos lygi šiol mėgsta vatnikai pakalbėti. Visokie vatnikai. Ne vien vatnikai, tarp kitko. Nes kadangi... Nostalgikai. Manti, kadangi iš anksto sakau, kad mes kalbėsim apie tuos didelį darim didžiosius privatizavimus arba kitus ekonominės raidos virsmus Lietuvoje, tai šalia to, šalia visų tų vatnikų, šalia tų, kurie turėjo iš to tiesioginę naudą arba nenaudą, buvo pakankamai daug žmonių, kurie nuoširdžiai tikėjo to, ko jam pasakojo žiniasklaida, ir kuriems šiandien yra nefasonas prisipažinti, kad juos tiesą sakant išdūrė. Ir jie kartuoja senas melagienas vien todėl, kad, na, tai negi dabar aš čia, kuris anais laikais su visa giminė rėjaus ir aiškino, kad čia visur vagiai, dabar imsiu ir pasakysiu, kad, nu, pasirodo, kad, nu, ne vagiai. Nebuvo aš teisus. Jo. Pradėkim nuo pirmo. Telekomo privatizavimas. Priminkim visiems, kas tai buvo. Tai visi gyvena su laidiniais telefonais. Senosios telefonų stotis, kai jeigu nori namuose, neturi telefono linijos, tai reikia arba duoti kyšį, arba laukti daug mėnesių. Aš atsimenu, aš tada dar dirbau leidykloje Vilnius in your pocket. Ir vienas iš savin, jie dirbo kartu su parduotuviu iki šituo biuru. Tam pačiam bute mes glaudėmės Vokiečių gatvėje ir biurui, parduotuvių head office'ui reikia kelių telefono numerių. Ir ten maždaug per ryšius visokius buvo gauti keli telefono numeriai ir dar keli buvo pažadėti. Ir tada Vilniaus telefono stoties viršininką nuėmė. Ir vienas iš tų žmonių, kurie jau ten organizavo tą dalyką, sako, aš tiek mokėjau kyšių, dabar jį nuėmė, dabar man reikės vėl iš naujo mokėti kyšius. Bet ir tada atėjo laikas privatizuoti ir primink, kas buvo. Žodžiu, buvo kaip,